Taigi, sveiki. Atvykom į viešbutį. Turim duvės, turėt tokią šulinį veikę. Taip pat turim pakamą. Kranas. Manau, vietos tikrai užsiekinai. Šiknykas. O, čia va, pušas. Vietos užsiekinai. Vienas, kuris neveikia. Lempa. Man ir tankino, daiktams, telikas, kur. Testas. Baterijų nėra. Opa, veikia. Ir čia džimas. Vienas. Labai nuobodė ekskursija čia. Sakiau kanalą. Ai, fe. Ir mes esam Estijoje. Mes esam Estijoje ir čia yra labai nuobodė. Žiauriai nuobodė. Čia yra mirtis. Tiesiog čia yra visiškai mirtis. Tiesiog ne prasme. Tau nereikia pakartoti mano žodžio. Yeah, man nereikia skarto žodžio. Kur jinai? What the fuck? Mes einam ten, kur mums negalima šeit, bet ne esmė. Nes who cares? Gidai ir nusišyk. Pip. Atsiprašom. Tai ką mes dar papasakosim, mes labai nuo bažylai. Einam į... Ajo, mes einam vat kažkur, mes einam kažkur čia. Labai nelygus kelias, žiūrėkit. Tep. Subscribinkit mūsų kanalą. Nuosumpė parodė labai negražius akmenis. Subscribinkit mūsų kanalą. Nu, tu pačiu ir einartam. Na, bet mūsų. Bet geriau mūsų. Ir mūsų IG čia bus. Ja. Ir... Balag, mano yra brūkšnelis apačioj, Deima su keturiom A brūkšnelis apačioj. O pas mane onaityte su dviem. Tai va. Tai kažkaip atėjau. Wow. Duok čia, Povilai, va čia. Atsigulk. Atsigulk. Pagavom gražų mocą. Va, va taip atprasidėt. Tavais Hesas gražus. Ir gražus motociklininkas ant paspirtuko. Taip va, čia yra labai daug užsakymų. Ir jinai neturi kapebę, todėl jinai kaip nevykėlė turi šnekėti. Namokų šnekėti. Please, cheeseburgerį big complex. Su kola. With kola. Tai va, einartai įdėk šitą vietą, prašau. Labas rytas. Sportininkų pusryčiai.
tokia dozė. Toliau tai nebūtų dėl to. Šeidiškas tavo. Underground cave. Esmė tame, kad aš jau galiu pilnai įsitiest ir čia kaip yra visai komfortas, apar to, kai vairuotojas suka į kairę, nes aš nusilystu radiatorių. O radiatoris tenais vat, yra žiauriai karštas, tai vat, kai vairuotojas suka į kairę, tai biškai diskomfortas, biškai visai gerai. Pasibaigė kelionę į Taliną. Tikiuosi jums patiko, jeigu patiko, užspauskit like ir pasubscribe'inkit šį kanalą ir pasimatysim kituose video vloguose. Viso.